Kisielius taškas į pusę, trečiasis ketvirtis. O čia Laimonas. Na, pasauko į perimetrę. Giedrius Staniulis, kuris dabar pakilės aukštai. Laimonas Kisielius ir... Laimonas Kisielius. Oi, koks koridoriukas Laimonui Kisieliui. Dėdėlė. Gran Canarias ekipoje visą karjerą. Žaidė iki to. Leičius, o čia Laimonas. Ramanauskas prie aukštesnis varžovas. Kisielius čia prieš Sabecki turi ūgio pranašumą. Žaidžia nugarą Kisielius ir pataiko. Oi, numeri. Ir žais. Šį sezoną Giedraitis Panevėžio klube. Žemaičiui čia labai sunku apsiginti vienas prieš vieną prieš... Esu žaidėjis. Ir paliko. Šaulys. Kisielius. Prieš Martyną Varną. Laimonas Kisielius. Sudėtingas ir tai... Būtų stabiliai ir... Ir žaidimas atitiktų sudėtį, nes kaip dažnai mėgstama... Andersonas. 7 sekundės. Kisielius iš 3. Jam prieš Elmorą vargelio bus. Na taip, fiziškai nėra tvirčiausiai sudėtas krepšininkas Dubinskis, neturi ir gerų... Prus palyginimas, bet kai kuriais atvejais net metimo technika kartais primena Keviną Pangusą. Turi šiokių tokių pakačių. Reikės ir tų trečių rungtynių Jonavoje, faktas. Jos jau už poros dienų. Kisielius. Ir ten jis kol kas tikrai naudingas. Kieta Kisieliaus yra Ranitovičiaus dvikovo pokrepšių. Jaučiasi ant parketo, tose pirmosiose rungtynėse grįžus trūko. Galbūt kiek drąsos, kiek pasitikė. Iškai atsakyti į visus likusius klausimus šios atakos metu. Kisielius. Dar daro. Vienas geresnių jo rungtynių atvykus į Lietuvą. Kisielius iš kart galėjo. Prieš į Donatas Sabeckis, 8 sekundės atakai. Kisielius neturėtų bandyti žaisti nugarą, tai jis ir daro, ir du Laimonas Kisielius leidžiasi žemyn. Palasiosas, Kisielius veidų krepšį, Gagičius. Man apie rungtynę su Anadolu Efes, pasinaudoti dar ne pačia geriausia. Krepšam, Šeškus, nugarinė jo užtvara. Ir trinė. Įdomus epizodas, ketvirtoji Šiaulių komandinė. Kisielius čia iki galo, du lengvai. Žaidžia paskutinėse savo rungtynės šį sezoną Lietuvos krepšinio lygoje. Žaidžia savo gerbėjams, žaidžia galų galę savo. Žaidžiantis aukšto ūgis. Pavyksta apsigintis į bet. Laimonas Kisielius iki galo ir du jo taškai. Ir toliau be keitimų žaidžia čia rungtynėse Lavrinovičius. Čia laimės. Prieš savaitę laiko pailsėti galės galbūt net ir kaip katinai įsilaikyti. Atliko porą neblogų metimų iš trijų taškų zonos, tačiau abu jie buvo netikslus pirmoje rungtynių dalyje. Vadovaujami šiauliečiai pabėgs į priekį, bet nieko panašaus, sako Virginijus Šeškus ir kompanija. Ir štai čia... Spidis Mita, dvigubą jo gynybo ir čia toks perdavimas. Dabar prieš Eizija Armudas. Puikiai žaidžia su kamoliu Laimonas Kisielius. Dabar turbūt paskutinės, bet ataka trečiame kelyje. Įdomu, kodėl ar jie nori galbūt laiku grįžti į gynybą. Čia Edvina ši... Reikia seimas Elmoras prieš Kisielių. Patyręs, be abejo, žaidėjas Laimonas Kisielius gali išnaudoti savosius pranašumus čia. Jis dar negali padėti savai ekipai. Kalilas Tomasas įverčia. Kas buvo prametęs abu savo tritaškius. Užsikas prieš Lekoptą, Kisielius ateina į pagalbą ir dviesi uždaro dabar Latvijai. Buvo daug pasakantis ir Virginijaus Šeškus veido šiuo metu. Po to kartais neviltis apima strategą. Leičius į kairę. Labai jau lengvai nusėmė. Polimer, 7 kamuolis polime nusėmė Šeškaus auklėtiniai. Tai yra tikrai labai geras.